Žmogaus smegenų projekte mes atliekame proveržio tyrimus susijusius su nervų sistemos, informacijos komunikacijos technologijų, robotų bei dirbtinių intelektų sritimis. Kadangi šis projektas yra finansuojamas Europos Sąjungos, esame įsipareigoję vykdyti tik nekarinius mokslinius tyrimus. Tačiau dėl dvejopo panaudojimo galimybės, tyrimas gali susilaukti karinio susidomėjimo. Dvejopo mokslinių tyrimų panaudojimo galimybė yra tada, kai visuomeniniams tikslams skirti moksliniai tyrimai taip pat gali būti naudojami kariniams tikslams. Anksčiau mokslas ir inžinerija buvo skirti civiliniam naudojimui, bet vėliau jie prisidėjo prie naujų karinių taikomųjų priemonių tokiais būdais, kurie iš pradžių nebuvo numatyti. Tuo pačiu metu dauguma mūsų naudojasi ir pasitiki tomis technologijomis, kurios atsirado iš karinių tyrimų, nuo plataus iki siauro pritaikymo. Sunku užtikrinti, kad mūsų tyrimo rezultatai nebus panaudoti kariniams tikslams. Mes negalime kontroliuoti, kas atsitiks, kai jie taps vieši. Mes galime nežinoti ar nesuvokti, ar yra galimybė tyrimo rezultatams būti panaudotiems dvejopai. Ar svarbu, kaip tyrimo rezultatai panaudojami ir kam? Jei taip, ko mes turėtume imtis? Mes norėtume sužinoti, ką jūs manote ir kaip jaučiatės dėl tyrimo dvejopo panaudojimo galimybių.